Ką aš manau dėl šeštadienį skelbiamo reikalo, kai skelbiama, kad rinktumėtės Vilniuje prie atitinkamų įstaigų ir mėtytumėt savo kaukės, degintumėt jas, skelbė internete, na, kaip mačiau, kažkoks Vaidas, skelbimų pamėtęs, kas organizatorius, aš nežinau, bet jeigu jums įdomi mano nuomonė, tai pasiremdamas šio ryto pokalbį su vienu protingu žmogumi, draugu, galiu pasakyti tik tiek, kad ir kaip jūs žiūrėtumėt, kad vyriausybė yra neteisėta ir jos įsakai yra neteisėti, bet tam tikri įstatymai, kurie buvo priimti daug anksčiau, negu šita vyriausybė taip pat tapo neteisėta, vis dėlto galioja. Ir anot mano draugo, jūs gali patraukti netgi baudžiamojo atsakomybėm už, kaip čia paprasčiau suformulavus, už įstatymą, kuris vadinasi, aš nepacituosiu, nes nesu specas, bet kažkaip pavojingų atliekų utilizavimas žmonėms pavojingų būdų, lyg tai taip. Tai vat pagal šitą straipsnį, jeigu jūs ten tas kaukės labiau panaudotas deginsit, tai jums ir gali prikirpti, kad vat panaudotas kaukės tai biologiškai aktyviai pavojingos medžiagos, kurios naikinamos atvira liepsna, tai yra neuždaram kažkokiam ten konteinerį ir ne prie tam tikros temperatūros, bet ne pagal reglamentą. Jums gali prikirpti tai. Ir jie būtinai tai prikirps. Ir žmonės, kurie susirinks ten, nu, aš suprantu, kad solidarizuotis reikia ir būti vieningiems, bet pagalvokit, kokiais būdais ir kokias gali būti pasekmės. Ar jūs pasiruošę toms pasiekmėms esat? Ar tikrai pasiruošę? Na, asmeniškai aš tai nematau reikalo važiuoti ten kažkur ir kažkur kažkam kažką įrodinėti. Nes aš ir taip be maskės vaikštau visur. Man tas pas Vilniuje, ne, Plungiai, susitinku aš ten policininkus ar mentus, ar nesusitinku. Man jokio skirtumo. Aš vaikštau ne dėl to, kad įrodyčiau, o todėl, kad aš taip noriu. Nes aš esu žmogus ir to išreiškiu savo laisvą valią ir savo laisvą pasirinkimą. Aš taip noriu. Ir tuo aš nepažeidžiu kitų žmonių teisių. Na, nesudarau kažkokio pavojaus realaus. Užkliūnu aš tik tai sistemos raikteliams ir užzombintiems elementams. Daugiau niekam. Taip kad, kaip žmogus, jaučiuosi ramę sąžinę. Vaikštau be maskių ir vaikščiosiu. Ir į teismą ten, tai jeigu reikės, nueisiu be maskės. Kur Plungiai ten man išrašė tokią paklodę. Pinigiukų norės, kad sušelpčiau. Nu, pagalvosim apie šalpos būdą. Sistemai tai. O blin, jaučiuos kaip žaidimė. Nu ką, pažaisim. Čia istorija. Iš jos kaip ir iš dainos žodžių neišmesi. Ir gali ten bet kas stengtis kaip tik nori. Tryščiot, pirščiot, kuliom verstis. Nieko jūs nepadarysit. Kitaip kaip cenzūrą jūsų veiksmų nepavadinsi. Nu, pagaliau paleido. Vieną. Nu, kaip baigėsi gyvam žmogui, ką jis rašė, ar identifikavo, ar neišrašė. Nu ką, Kazimarai, paplatinsi? Ar ant karšto sakyti, ar kaip? Tai sakyk ant karšto. Ant karšto. Popierių išrašė. Na, ir tam popierį kas? Tam popierį parašyta. Uh-huh. Ant jų protokolo parašyta, o čia net mano parašo nėra, matai? Uh-huh. Va. Net nėra mano parašo nieko. O ten dar pas jos, kur pasiliko, tai parašyta, kad man mano teisės... 500... Ai, bet 250 eurų bauda. Ten parašyta, kad mano teisės man nebuvo išaiškintus. Nebuvo išaiškintus. Man nebuvo išaiškintus. Jei ten prisistatė iš trečio karto, rodė ten savo pažymėjimus, galbūt daugiau žmogus Marius. Ten kalbėjo. Su manim kalbėjo labai normaliai. Taip. Nu, aš matau, kad mes piktinam, tai... Taip. Gal interviu po to vėliau, nes prašo jau mumis pasitraukti. Aišku, gerai. Nepiktinkim spalvotų žmonių. Gerai, tai o dabar kaip bus su ta 250, galvojat mokėti, nemokėti, ar kaip bus? Aš elgsiuos pagal įstatymą, taip kaip aš jį suprantu. O kadangi Konstitucinio teismo 28 dienos nutarimas skelbė, kad vyriausybės veikla prieštarauja atsakingiems valstybės valdymo principams, tai vyriausybė yra neteisėta ir visi jos įsakai ir įstatymai yra neteisėti, iš to išplaukiant. Iš neteisės negali būti jokios teisės. Mhm.
tuo ir remsius, viskas. Visi laukia, kaip pamatysės 23 gruodžio, bet konstitucinis teismas jau pasakė, kad prieštarauja. Ne prieštaraus ten, kada praneštų, bet prieštarauja. Aš kaip suprantu, taip ir aiškiu, kaip gyvas žmogus. Gerai, o tai vadinasi, iš tos baudos nemokėsit. Nu jie išrašė kažką, duokit man pinigų. Tai jie rašo, duokit pinigų, tai aš galiu bet kokiam elgetui ten pamėti ar ką. Jeigu noriu maistų galėsiu duoti, tai blogai, valstybė. Nu aišku, ačiū.